Batsiuvys Pilkis. Kartą gyveno vilkas vardu Pilkis. Gyveno jis tamsoje girioje, bet nebuvo baisus. Jis turėjo daug draugų. Pilkis buvo batsiuvys, siuvo žvėrims batus. Sykį vilkas pasišovė barsukui Barsui batus pasiūti. Sėdi savo vakare, dygsniuoja batus, tik bakst ir įsidūrė į pirštą. Au, kad sukauks iš skausmo. Pasidėjo, pirštas skaudėti nustojo, nurimo ir vėl dygsniuoja. Dirbo, užsigalvoja ir vėl dygst, įsidūrė, kad suskaus, visa gira nuščiuvo. Kokia bėda, jau antras pirštas sužeistas, skauda. Na, bet pažadas yra pažadas, pasiūs batus barsukui. Nusiramino ir siūna toliau. Siuvo jis taip, siuvo, matyt mintis vėl nukrito tolyn. Ir vėl baks savo į pirštą. Au! Na, barsuk, gana man tavo batų. Ir kad mes batą į sieną, matyt vilkas baisiai įpyko. O ten būta veidrodžio, šis tik brakšt ir subyrėjo. Nuliūdo Pilkis, gaila veidrodžio, kaip jis dabar pažiūrės į save, ar gaurai nesusišiaušė. Pasidėjo, paliūdėjo vilkas, pagalvojo ir suprato, barsukas čia niekuo dėtas. Jis pats savo pirštą įsidūrė, per daug skubėjo. Nurimo vilkas batsiuvys, patogiau įsitaisė ant sofos ir baigė siūti batus. O barsukas Barsas džiaugėsi ir dėkojo draugui, mat gražius pasiuvo. O vilkas galvojo savo, kad daugiau įpykęs veidrodžio nebedaužys. Geriau bėgs po girią palakstyti, kol pyktis išgaruos.